apie tave. Sveiki žinių radijo klausytojai, šiandien kalbėsime apie obsesišką asmenybę. Ar verta būti skrupulingu? Ir jeigu didesnis tvarkos laipsnis būdingas išsivysčiusiam šalim, tai gal tos obsesiškos asmenybės kaip tik liūdėjo labai aukštą emocinį intelektą? Ko galime iš šių žmonių pasimokyti? Bet kita vertus, ar verta nuolat stengtis būti apie viską informuotų ir viską kontroliuoti? Kuo žmogui kenkia nuolatinė atsakomybė, valia ir sistemingumas? Ir kaip tampama obsesiniu, ir kaip tai tampa obsesiniu kompulsiniu sutrikimu, ir ką daryti. O su jumis kalbasi psichologai Genovaitė Petroninė ir Andrius Jančiauskas. Labą dieną. Tai kad šituose terminuose, kas ne, na, jų nepažįsta, truputėlį būtų aiškiau, tai dar paaiškinsiu, kas tai yra tie obsesinės kompulsinės asmenybės bruožai. OCD dar sakoma, va taip jaunimas sako. Tai obsesiškas žmogus, tai toks pedantiškas, viską kontroliuojantis žmogus, įsitempęs, tvarkingas, jausmais tokie suvaržyti, paspausti, santūrus. Na, ko gero, sunku išvardinti visus bruožus, bet galbūt bus lengviau susigaudyti, kokie tai žmonės. Tai va tokie, na, sakysime, skandinavai labai yra obsesiški, arba Vokietijoje labai daug tokių žmonių. Tai žmonės, kurie yra labai va tokie savo profesijos prototipai, kokių profesijų, buhalteriai, mokytojai ir gydytojai, mokslininkai, valstybės tarnautojai, kariškiai, teisėjai, va, jeigu tipišką tokį paimsime, tai kaip tik ir gausis tas obsesiškas žmogus. Kalbėsime labiau apie tai tuo žmonės, bet kada bruožai jau tampa sutrikimu, iš tikrųjų čia reikėtų atskiros laidos, kur jau žmogus tiesiog yra tvarkingas, o kuris jau rankas plauna 30 kart per dieną, bet pakalbėsime apie abudu tuos dalykus. Taigi, šiandien kalbam apie obsesikus. Taip, ir aš galvoju, jeigu kalbėtume grinai apie jau patį kraštutinumą, obsesinį kompulsinį sutrikimą, tai yra viena iš sudėtingiausių ligų, kurias tenka sutikti ligoninėje. Nebereikalo ir ligonių kasas už tokius pacientus tikrai labai daug skiria pinigų, todėl kad iš tikrųjų jų ligos yra sunkiai įveikiamos. Jeigu galvoju apie žmonės tokius, tai man kažkuria prasme va, tie žmonės atitinka vakarų civilizaciją, nes man atrodo vakarų civilizacija tikrai labai stipriai yra už tai, kad mąstykime, veikime, už tai, kad proto gale ir pažangos idealizavimas. Tai man atrodo, kad va, tokie žmonės tarsi yra tobuli šiuolaikinio pasaulio gyventojai, nes jie tikrai daug masto, daug veikia, bet jie pamiršta tą kitą svarbią dalį, pamiršta jausmus, pojūčius, intuiciją, kažkokį klausimą kitų žmonių, žaidimų, svajonės, mėgavimas į menų, kažkokius polinkius neorientuotus į naudą. Vat man tokie žmonės labai asociuojasi į naudą, į pragmatiškumą ir mažai į tokį gyvenimo malonumą. Dėl gyvenimo malonumo sutikčiau, nors irgi ne visai, bet dėl pragmatiškumo, aš manau, kad tai labai vertybiški žmonės, kurie nori kažką palikti po savęs. Jie visai nebūtinai, va čia narcistinės asmenybės, joms reikia ten pinigų, sublizgėti kažkokių tai brangių daiktų. Pasiekimų, ne? Obsesiškas žmogus, jis dažnai nėra godus, jam visiškai nereikia prisipirkti brangių daiktų. Bet dažnai yra šikštus. Na, čia kitas dalykas, o kam čia švaistyti viską, kam čia būtų vartotojų, kuris nusipirko ir išmeta. Kartais šikštumas labai yra ekologiškas, tiesa. Sakant, tai jis sugeba palikti kažką, aš manau, kad pas juos kaip tik pats didžiausias yra superego ir jie tokie, na, atkaklus, jeigu nesiseka, valingi, sistemingai dirba, yra tikslus, dar nepamirškim, ne tai, kad tik tai daro, bet jie vat, sugeba daryti taip, kaip kiti asmenybės tipai nedaro, juk daugelis žmonių yra pritingintis, atideda paskutinę momentų, užkliuvo už sunkumą, jau nebesiekia toliau. Kažkaip, bet kaip padarė. O šitie žmonės yra tokie, nu, aš tai labai, kaip sakyti, žaviuosi. Vat, jie yra tikri visuomenės ramščiai. Tie, kurie ne dėl savo kažkokios tai šlovės ar kad prisigrobt kažko, o būtent dėl to tokio, na, labai stiprių vertybių ir labai, labai gerai išvystytos valios ir savikontrolės ir didesnių tikslų tokių, jie stengiasi po savęs palikti vaikus, kultūrinės tradicijas. Iš viso, kas yra kultūra? Kultūra tai yra visokių taisyklių, normų rinkinys. Netgi ir ta pati bažnyčia yra ritualų rinkinys. Taigi, faktiškai, jeigu neturėtume obsesiškų žmonių, obsesiško mąstymą, tai ir kultūros nelieka. Tada jau pereikime tą senovinę kokią tai santvarką, kur dar viskas automatiškai, intuityviai reguliavosi.
pakeliui kažkaip iš to, ką pasakai, užstrigau už to išsakyto tavo superego termino, kas, na, iš principo žinome, kad reiškia toks mūsų vidinis tėvas, vidinis auklėtojas arba vidinė figūra, kuri reguliuoja mūsų taisyklės. Ir man atrodo, kad vienas iš dalykų, nuo ko kenčia šiti žmonės ir paskui jau žmonės aplink juos, kad jie iš tikrųjų turi labai griežtas taisyklės ir turi įsivaizdavimą, kad tas taisyklės reikia ir atitikti. Jeigu jau yra kažkas suplanuota, tai planą reikia ir įvykdyti. Ir dažnai jie tą planą užkrauna ir kitiems, nes yra tas įsivaizdavimas, kad aš žinau, kaip turi būti ir jūs turite vykdyti. Ir dažnai tokie žmonės nepajunta, kiek daug agresijos ištransliuoja į aplinką, nes jie to nejaučia kaip agresijos. Jie tiesiog nori tai įgyvendinti tam, kad patys viduje jaustųsi ramiau. Todėl, kad tai yra dažnai nerimo sutrikimas. Tai kad aš tą nerimą mažiau jaučiaus, mažiau kankinčiausi, tarsi to nerimu ir kitus įdarbinu. Na, dabar labai daug dalykų pasakėjai, kuriuos po vieną bandysiu atsakyti taip obsesiškai tvarkingai. Tai vienas dalykas, sakai, pas juos per daug nerimo. Pas juos per daug nerimo, pas kitus per mažai nerimo. Pavyzdžiui, kodėl koks nors vokietis yra pensijai pasiruošęs iki smulkmenų, ką jis darys, kur jis eis, kokie fondai pas jį padėti, o koks nors, nežinau, na ir tas pats lietuvis ar koks rytų Europos žmogus staiga išeina į pensiją ir suvokia, kad ojei, o ką dabar daryti, nebėra draugų, nėra pinigų, nieko nėra. Tai tas obsesiškas žmogus iš tikrųjų viską pragalvoja, obsesiška mama pragalvoja, kas bus, jeigu pasiimsi vaiką, išeisi lauką, tenais tas vaikas galbūt pradės norėt gert, norėt valgyti, gal susiteps, gal dar kažkas, o toks vat išeina atsileidęs toksai žmogelis, tarkim, va koks tėvas, kuris ir tas vaikas ten ir nugrūna ir dar kažkas su juo atsitinka. Tai aš manau, kad kartais reikia būti tokių neramių, bet dėl agresyvumo aš irgi nesutikčiau, kad obsesiškas žmogus vargu jis yra agresyvus, jis tiesiog nerimauja, kai nerimauji, pasidarai toks labai rimtas galbūt. Ir kai esi rimtas, tai jau pradedi taip skubinti kitus, tai galbūt... Skubinti reikalauti, tai aš suvokiu kaip agresijos formą. Bet jis nėra, vat iš tikrųjų, jis neateis ir tavęs neišdės iš šuns dienos tiesiog lygioje vietoje, nes jam taip užbangavo. Jisai ganėtinai, sakyčiau, yra, jo agresija yra tokia, na, ginčių lygio tik tai. Tai nėra ta tikra baisi agresija, kaip pas psichopatą, paranoiką. Ir dėl to ją sunkiau pastebėti. Nesunkiau pastebėti, taip. Dar tu vieną dalyką pasakytas nelankstumas, ar ne, kad jis užklimsta ten savo taisyklėse. Čia yra, sutinku, čia yra didelė bėda šitos sutrikimo, bet kita vertus, va žiūrėk, jeigu sieki tikslo kažkokio, nu tarkim, pradėjai sportuoti, ar ne, nori ten pataisyti savo laikyseną kažką. Ir dabar čia ir reikia to nelankstumo, kad tu susiplanavai ir 3 kartus per savaitę va ten tuo laiku, nes pradėsi kaitaliot laiką, pradėsi svarstyti, čia gal man to reikia, gal nereikia, arba mokaisi tarkim, kalbos ar groti. Jeigu va, tu būsi toks baisiai lankstus, žiūrėsi pagal norą, kad čia man neta nuotaika, tai daugelis tikslų iš viso jie, na, daug kas nebeįvyktų, jeigu mes būtume labai tokie lankstus. Kai kur gyvenime tikrai nereikia lankstumo. Gal obsesiški žmonės perlenkia su tuo nelankstumu. Taip, ypatingai dėl to, kad daro labai daug dalykų, kuriuos reikia, mažai dalykų, kuriuos nori, ir to noriu nepažįsta dėl to, kad nepažįsta savo jausmų. Bet kalbėdamas apie tą vat, nelankstumą, tai dar iš tikrųjų, man atrodo, viena iš įdomių jų problemų yra tai, kad kartais jie yra užstringantis abejonėje. Vat, situacijose, kur reikia rinktis, jiem yra labai sunku rinktis, dėl to, kad jie nori žinoti geriausią variantą ir tol, kol nesuvokia, kuris variantas yra geriausias, gali labai stipriai pakipti abejonėse. Jie yra maniškai abejojantys žmonės, nors išoriškai atrodo labai tvarkingi. Na, tai kaip pasakoju, tai suliūdęs jaučiu, kad beveik apie mane. Kartais man taip noris padaryti tobulą sprendimą, kad būtent aš taip ir užstringu skausmingai toje abejonėje. Bet žinai ką, o kita vertus, o kitas žmogus vat, daro sprendimą kaip tiesiog lengvabūdiškai paprasčiausiai. Vat, sugalvojasi į tuoktis ir tuokiasi, neapgalvojas nei kas čia per žmogus, nei kaip sugalvojasi pirkti kažką kokią mašiną. Hop, nusipirko, paskui žiūri už galvos susiemęs, kad nuvažinėja tą benzino daugryje. Tai žinai, na, negali tų abejonių taip jau paneigti, aišku, iki tam tikros ribos. Bet gerai, kad žmogus apgalvoja visus už ir prieš, pasitarė su visais įmanomais konsultantais, dar palaukia, dar žiūri, gal jam pačiam apsivers kažkas. Na, viskas galbūt kiekybiškas klausimas. Pats savaime abejojimas, aš tikrai nesakyčiau, kad yra kažkas tai blogo. Mhm.
tiesiog atrodo, kad iš vienos pusės tai žmonės, kurie tiksliai žino planą ir gali kitiems paaiškinti, bet iš kitos pusės, kad vat patys turi tą abejonę. Dėl to norėjau atspindėti, kad koks skirtingas pasaulis gali būti žmogaus viduje ir koks skirtingas į išorę šitą vietoj. Bet turbūt mane vis tiek labiausiai kabina tas dalykas, tos gyvos mašinos dalykas. Kai jaučiu kaip klientai, kai jie atsisėda pas mane, tai tas momentas, kurį aš išgyvenu su jais, atrodo, jie pasakoja dalykus ir labai sunku pajausti, kad tose dalykuose būtų emocinio turinio. Ir vienas iš pavyzdžių būtų tas vat kalbėjimas intelektualizavimas. Pasakoja žmogus apie save ir gali net apie skaudžius išgyvenimus, ir tu jauties lyg pasakot apie trečią asmenį. Jokio ryšio su emocijomis. Nežinai, bet ar tikrai jausmai yra jau tas toks geriausias patarėjas mums gyvenime, kad tas objektyvus požiūris, va, matant visą visumą, koks va, tas mano charakteris, kaip čia kas eina, tai jisai labai svarbus yra. Nes čia dabar pagauna žmogų jausmas, jisai prišneka kažko, tai padaro nesąmonių. Tai labai abejo, aš nesakau, kad jausmų nereikia jausti, tai ir sutinku, kad bet kita vertus mokėt valdyti tas savo emocijas ir pažiūrėti blaiviai į savo gyvenimą, į kitus žmonės blaiviai, kad man patinka, kaip obsesiško žmogaus kažko paklausi va taip moteriškai ir nori paguodas arba pasakyti, kokia tu gera, kokie jie blogi, o jisai tau šalto dušo, sako, va šičia taip, ten anaip, ir vieną kartą galvoju, tfu, ne to norėjau, o kitą kartą galvoju, nu ir tiesą sakant, va ir pastatė visus taškus ten, kur reikia. Ir gerai, kad pastatė, nes pats savęs nematai. Tai man patinka jų tas toksai emocijų suvaldymas ir tas sugebėjimas išgirsti kitą žmogų, sakysim, va, žmonės tie, kur labai jausmingi, labai gerai savo jausmą jaučia. Kai labai gerai savo jausmą jauti, labai kažkaip blogai kitų žmonių jausmai pradeda jaustis, nes užgožia tas jausmas. O bet, jie girdi. Bet bėda, kad jie girdi tą turinį, bet dažnai negirdi emocijų kito žmogaus, man atrodo, va tame problema, kad jų viena iš pagrindinių gynybų yra afekto izoliacija. Tai jie iš principo atsiskiria nuo tos gynybos, jie atsiskiria nuo tos emocijos savo. Dažnai jie išgyvena tam tikras emocijas, bet jų nepripažįsta. Jos vyksta jų viduje, bet jie jų iki galo nejaučia ir nesuvokia, kad ta emocija vyksta. Kad tai yra dažnai žmonės atsijungia nuo savo emocijų, bet tai tos emocijos kaip ir yra čianais, bet aš neturiu šansų jų kontroliuoti, neturiu šansų gauti iš jų informacijos ir neturiu šansų su kitu žmogum susijungti per tą emocijų kanalą. Tai man atrodo didelis praradimas. Praradimas, sutinku, nes toks žmogus vat, labai tinka darbam dirbti. Kai būna ten kokia vat, šio laikinė moteris, kuri ten visus namus reguliuoja, dar darbe kažką sudėtingo reguliuoja ir jinai taip eina, kaip tikslus aparatas, viskas aplinkui ją tvarko. Harmonijai ir galų gale ateina toks momentas, kai negali pabūti su savo jausmais ir ten kaip koks klepas, kuris ilgai buvo nevedintas ir kai atidarai, tai nekoks kvapas pradeda eiti. Tai sutinku, bet jų sąskaita visi aplinkui gali turėti emocijų, nes būtent jie yra viską už kitus sutvarkę, pagalvoja, apsaugoja ten savo šeimą, savo darbuotojus, kad kas neįvyktų. Tai, nu, kaip sakyt, galime juos čia keikti, kad jie tokie užsidarę nuo jausmų ir su jais. Bet kita vertus, vat, kai aš klausiu obsesiškų žmonės, o ką tu jauti? Toks žmogus žinoma nežino. Neįprasta jam. Ilgas kelias. Žino, ką reikia. Terapiją. Bet jeigu aš jam sakau, okei, va dabar susikau, paieško, kaip tavo kūnas jaučiasi, kaip tavo tenais, kokias spalvas viduje. Ir jie taip po truputį ir sugraibo tą emociją. Ir nėra taip, kad ta emocija tokia jau beviltiškai neprieinama. Gal artimieji nori, kad čia pat, vat įėjai pro duris ir tu čia pilnas jausmų. Tai tie žmonėsgi turi savo istoriją. Ten jiems ir šeimoje nebuvo galima turėti jausmų, ir jų tėvai buvo tokie pat obsesiški. Vat galim ir pašnekėti apie tas istorijas, ar ne? Gan skirtingos jos, vat kiek aš esu susidūręs, atrodo, kad iš vienos pusės tai galime atrasti žmonės, kurie patys augo labai griežtose sistemose, kurių sistema buvo pagrindė orientuota į tvarką, ir tai, kad būtų kuo labiau laikomasi tam tikrų drausmės taisyklių ar net religinių taisyklių, tiesiog viskas orientuota į taisyklės. O iš kitos pusės aš esu sutikęs žmonių, kurie auga visiškam chaose ir tiesiog viduj susikuria taisyklių sistemą. Tam, kad vien išgyventų tame chaose. Aš tai pirmųjų sutikau daug daugiau. Tie, kur chaose, tai taip toks irgi gan. Pas tuos dažnai ta obsesija būna jau tokia labai aštri, nes jie tokiam visiškai vaikiškam amžiui bandė kažkokią tai tvarką gaminti. Bet tai, na, tai va, tas ir sako, kad žmogus jau nuo mažens gyveno, kai kiti vaikai galėjo žaisti, kvailioti, kaprizus rodyti. Obsesiškas žmogus jau tada jautėsi atsakingu tuo, kuris patikrins save ir kitus.
arba patikrins kokius nors savo geriančius tėvus, nes ten chaosas, arba jisai buvo įpareigotas kokių labai griežtų tėvų, vėlgi negalėjo išsidirbinėti. Tai pagalvojus, na jie žmonės, kurie tiesą sakant labai daug nukentėjo tam, kad kitiems būtų geriau ir toliau kenčia. Ir ta prasme man jų labai gaila. Kad... Sutinku, kad tarsi jų jausmams ir jų vidiniui pasauliui nebuvo vietos, nes nebuvo kas atlieptų į tai. Taip, tai aš sutinku, kad man irgi užuojautas labai dažnai. Jie didžiuojasi tuo savo, kad aš esu tas atsakingesnis už kitus, jie tuo didžiuojasi, bet čia yra labai tragiškas. Ir dažnai, man atrodo, jie neturi to sujungimo, kad vis dėlto jie yra apvokti savo ankstyvame patyrime. Ir jie dažnai labai puikiai pateisina ir tą savo užaugimą, ir tėvus, kaip elgiasi aplinkui, dažnai pritrūksta tokio pykčio tai situacijai. Iš mano bent jų darbo. Taip, jie savo sąskaitą reiškia, bet kita vertus, pavyzdžiui, kaip tėvai yra puikus. Obsesiškas žmogus niekada nerieks ant savo kūdikio, ar nebus jam, kad vieną dieną myliu, kitą dieną jau nekenčiu, jis tvarkingai, vat kaip turi mama būti, tokia jisai, vaikas gali labai saugiai prisirišti. Nu taip, tokia obsesiška mama ar obsesiškas tėvas vaikui tiek daug gal nebus tiek žaismingas, tiek toksai optimistiškas, spontaniškas, bet vaikas bus saugus, o vaikas ir pats yra spontaniškas, jam jau kad su juo truputį nepažaisi. Užtenka, kad saugumo ribos. Bet dažnai aš girdžiu, kad vat, tokių tėvų vaikai sako, kad vat, viskas namuose visko buvo pasirūpinta, bet labai trūkdavo to, kad vat, kažkaip tais prieitų apkabintų, ar prieitų pasakytų gražų žodį, pasidalintų tą meilę. Ta meilė buvo labiau juntama per darbus, negu buvo juntama iš tikrųjų per tokį afekto dalinimąsi, šilumos dalinimąsi. Na, vat, sutinku, jie sako, kad ten nebuvo labai daug gražių kalbų, bet daugiausia vis dėlto obsesiškų tėvų vaikai myli tuos tėvus. Mhm. Myli, sakoma, taip, tėvas nesakydavo, kad myli, bet sako, mes tą visą laiką jautėme. Tai, nes jisai tikrai neužmesdavo ant vaikų savo problemų, jisai ir jinai nekraudavo savo kažkokių tai blogų nuotaikų, o tikrai labai tuo vaikų būdavo pasirūpinta ir paklausyta jo. Ir tai, nu, kaip sakyti, niekas nėra tobulas, bet kaip tėvai, man obsesiški tėvai yra vieni iš geriausių tėvų. Jeigu jie nėra jau iki sutrikimo, aišku, obsesiški. Taip, tenais negaudo galvoju, kiekvienos dulkės ant kilimo. Jeigu jie griežtai laikosi taisyklių, tai dažnai jie perdoda tą gėdinimo ir kaltinimo sistemą. Kad... Na taip, taip. Ir tada tęsiasi, man atrodo, tas ratas, kad vėl aš esu... prieš save labai griežtas, aš jau esu linkęs save gėdinti, kaltinti. Tas vidinis kritikas, na, jis toks žiaurok, jis tai nėra vidinis polėjas, jie nesutraiško savo vaikų, neužpala, bet jie visą laiką, va, tu geriau galėjai, tu dar čia nepakankamai. Nu, tokia kažkokia įtampos generavimas ir džiaugsmo trūkumas, sutinku. Arba, tai jeigu tu čia dabar šią dieną tai praleisi, tai ką tu pasieksi gyvenime, tokios mintis kankinančios iš vidaus ir jos paskui gan ilgą gyvenimą kabo. Na, tas tai taip, bet pavyzdžiui, kai žmonės, va, man labai patinka, kas pas obsesiškų žmonės, kad jie bendrauja pagal protingą programą. Mhm. Va, tarkime, kaip tik vieną mano klientę atsiminiu. Jie turi daug vaikų, su vyru sudėtingus darbus dirba, pat pas juos yra suplanuota, kad yra porą valandų, jie visada praleidžia dviese tik tai. Paskui jinai turi vieną valandą su vienu vaiku, viena, va, būtent grinai jam skiria, kitą valandą su kitu. Ir jinai išnaudoja tas valandas, va, taip gražiai sudėliotas. Ir faktiškai obsesiškas žmogus, va, kuo mane žavi, kad jisai gali nuspręsti, kad kada jisai džiaugsis ir jisai nusprendė, jisai daro tą dalyką ir džiaugiasi. Tarkim, nuėjo baseiną 9 valandą ryto ir jisai džiaugiasi tuo vandeniu, arba nuėjo ten, susitiko draugus ir gerai, jam nėra, va, kad jį nuotaikos kažkur nešiotų. Tai savotiškai žavu, nors galbūt ir atrodo kartais jau per daug čia viskas sureguliuota. Ar tie jausmai gal netokie stiprus, kaip galbūt norėtųsi? Sutinku. Šiuolaikiniai šiaip tyrimai sako, kad ne tiek netgi pabrėžia tą nerimo dalį, nes esu matęs net labai įdomios tokios animacijos apie tai, kad tarsi mūsų galvoje yra kaip krūva informacijos pridėliota kaip šiuolaikinė serverių sistema ir tarp to informacijos, kad sujungtų vaikšto žmogeliukai. Ir tarsi, kad pas obsesinius žmonės tie žmogeliukai nevaikšto, o laksto. Tarsi jie nuolatos yra tokiam truputį nerimavimo būvyje ir tokiam jausme, kad ateity laukia nelaimė ir netrukus netiks nelaimė ir tarsi nuolatinis gyvenimas yra nelaimės pasiruošime. Bet ką norėjau pasakyti, kad šiuolaikinis mokslas sako, kad ne tik yra tas nelaimės pasiruošimo jausmas, bet šalia dar labai stiprus jausmas yra pasišlikštėjimo. Kad obsesinis žmogus turi daug tokio pasišlikštėjimo mechanizmo savyje, kad tam tikri dalykai jam truputį šlikštesni negu kitiems. Gal tiksliau labiau šlikštesni negu kitiems. Jis to tobulumą matyt labai labai siekia ir tada jam daug kas neįtinka, ar ne?
Ir už tai, tam pačiam kraštutiniausiam lygyje, kur jau mes kalbėtume apie ligas, ar ne, mes ir matome tą visą rankų plovimusi, visą mikrobų, visas baimės ir šlikštėjimas į mikrobus. Matyt, jie nori labai, labai to tokio švaros, tiek emocinės, tiek visokios, ir viskas, kas yra chaotiška, ten va tie gaivalai visi tai jiem. Bet kita vertus labai įdomus dalykas, aš labai dažnai susiduriu su to, kad obsesiški žmonės gana smarkiai mėgsta seksą. Nes tai yra jiem va vienintelis momentas, kai jie gali kažkaip tai atsipalaikyti. Duoti ir pagyventi žmonės. Ir plus seksas nėra uždraustas, nėra kažkas šlikštaus. ir tik tai aišku, jau kartais jie jį per daug naudoja būtent kaip atsipalaidavimo įrankį, o ne kaip suartėjimą su kitu žmogum. Ir kad yra tada polinka, kad tai irgi tampa kažkokia priklausomybė, ar ne, kaip nerimo įvykos mechanizmas. Na taip, kad jau seksas gaunasi būtent, bet kita vertus, tai vis tiek obsesiški žmonės yra, na, jeigu žiūrėti, va taip, jausmų jiems trūksta, bet jie labai stabilus santykius. Jie nenutraukinėja, simpatijos jų stabilios. Yra gerai kartais turėti šiek tiek mažiau jausmų ir daugiau objektyvumą. Bet matau, pas laikas padaryti reklaminę pertraukėlę. Apie tave. Taigi, grįžtame žinių radio eterį, šiandien kalbame apie obsesiškas asmenybės ir va žiūrėk, Andriu, tai o kaip mes, pavyzdžiui, ar tu pasiruoši radio laidom, va taip, va, nu, punktus kažkokius, tai dar kažką pasiruošiu. Esu susirašęs šiandien kokie 30 dalykų, kuriuos norėčiau pasakyti. 30 dalykų, įsivaizduoju, kiek tiesiog biškai per daug esu prisirašęs. Punktų tiek. Pas mane irgi va, tvarkingai viskas parašyta, raktiniai žodžiai pajuodinti štai, iš anksto reiškia, nesiruošiu. Taip gražiai nesu pasiruošęs. Tu turi tikrai daugiau obsesiškumo šitoje vietoje. Aš ir man to labai sveiko. Ruošiausi jau praeitą savaitę, šiandien dar kartą prisėdau, reiškia, pas mane čia viskas va planas gražus ir, o žiūrėk, dabar ateitume chaotiškai, pradėtume šnekėti, ant seilės užėina. Ar čia jau labai būtų džiugu klausytojom. O mes laikom kažkokią struktūrą. Ką noriu pasakyti, kad neblogai to obsesija. Ir taip jau jausmų visų ginei išnaikina, gera pas mus jausmų visgi lieka. Ir esame darę laidą apie tvarką ir chaosą, ar ne? Tai ruošdamas iš tai laidą irgi jaučiu, kad kiek yra tame panašumo, kad iš tikrųjų obsesiški žmonės tikrai mažai sau leidžia chaoso, nes ir taip viduje išgyvena daug to neramumo, tai chaosas jos dar labiau išneštų. Už tai tvarka jiems padeda kažkaip išbūti šitam pasaulyje. Tai va, nieko gero su to chaosu. Bet aš galvoju, norėtus man irgi į obsesiškų žmonių daržą kažką įmesti. Žinai, dabar, kai galvoju, kiek aš su jais susiduriu, tai kas mane nervuoja? Gal aš ir pati tų bruožų turiu, bet kai su kitu tokiu susiduriu, tai mane nervuoja. Tai mane labai nervuoja, kad vis dėlto daug jie turi tokio rimtumo ir piktumo. Va, tos neigiamos emocijos ir įtampos. Va, susitinki tokį žmogų ir visą laiką dėl kažko nerimauja ir kažką tai jisai čia kontroliuoja, kažką tai jisai bijo. Ir ginčijasi, jeigu jisai jau vienaip galvoja, tu kitaip galvoji, tai jis nenusileis, atkaklus kaip požys. Na, va, taip tikrai, jeigu eičiau švesti, tai tikrai nesu jais. Na, nebent jie išgėrė, kai kurie išgėrė daros labai linksmai, bet jeigu jie neišgėrė, tai tas nežinau, kaip ten jis relaksuotis, nes būtų kažkoks tai teisingų punktų vykdymas. Tikrai su kitokio tipo asmenybėm. Ir dar vienas dalykas, kas man su obsesiškai žmonėm yra nikoka ir klientai, va, kai tokie būna, na, gana pilka ir rutiniška gyvenimo žmonės gyvena. Pas jos viskas tiksliai, tą dieną, darbas, vaikai, ten kokios mamos, dar kažkas, tai nėra jokio va tokio draivo, kaip sakoma, įkvėpimo, azarto, kažką truputį parizikuot, kažką keistai padaryt kvailai. Ir iš kitos pusės jie tokie nuostabūs tose darbuose, kuriuo aš jaučiu, kad man niekaip neišeitų dirbti. Ten taip patys vat, atkaklus teisininko darbai, nes jie yra žmonės, kurie atkakliai nepasiduoda ne tada, kai jau yra pakeliui problemos, kur kitas jau mestų tą darbą, o jie sėdi, daro ir toliau daro ir padaro. Gal tie patys apskaitininkai, kur atrodo kaip daug nabodu, besikartojančių situacijų. Jie tose besikartojančios situacijos jaučiasi saugiai, patogiai ir atrodo grįžta namo netgi pailsėję po savo darbų. Nors aš va galiu juos įsivaizduoti, dabar pagalvojau, kartais aš irgi sąskaitas tvarkingai išrašinė ir man toksai kaip mezgimas, kažkoks kaip pikdžiulių ravėjimas, taip ramiai darai, kopi, paste, ten sutvarkai visus skaičiukus, o nieko blogo, jeigu ne visą laiką. Taip, ir jie man turi labai gražią tą savybę, kad jie ne tai, kad pyksta ir erzinas tokius darbus darytų, bet galiausiai padarė tokius darbus ir pasižiūrėjo, kaip gražiai gavosi, labai moka pasigrožėti ir pasimėgauti savo darbu ir jie patenkinti savo sukurtą tvarką. Už tai labai nepatenkinti ir pikti, jeigu kažkas
jie greuna. Na, bet kai tas žmogus jau pakliūna į bėdą, obsesiškas žmogus, tai yra, yra labai sunku psichoterapijai su juo, nes jisai labai nori to aiškaus plano, ką daryti, ir kai jiems sakai, kad palauk, nu, mes negalim dabar plano, vat eina toks klientas iš kabineto ir sako, o kokie namų darbai, ir jisai nori, kad iš karto, vat čia kažkokį sugalvojam jam namų darbą, o mes dar nesužinojom, ką jis jaučia, ir iš tikrųjų, jeigu prie tų jausmų ten prieisi, čia kaip greitpuodis koks ten užspaustas, visi tie jausmai virinasi ir iš išorės trukčioja tas dangtelis, ir nori sušokinėti kažkokius tai batus lyginti, ar knygas lentynoje, ar dar kokius skaičiukus. Ir jie manęs klausė ir aš sakau, bet palaukit, sužinokim, ką jaučiam. O jie taip žiūri ir reiškia, ai, ką čia aš neku, duok normalų receptą ir darom. Mhm. Tai tas liūdnas momentas ir tikrai kultūra jos taip smarkiai palaiko, kaip vyrai, kai yra obsesiški, kad jie iš viso iš aukšto žiūri jausmų gyvenimą, į tą aičią, psichologai, menininkai, kažkokie moteriški reikalai, labai nuvertina tai. Tai tada tikrai su jais labai sunku. Mhm. Aš tai galvoju, kad apskritai yra baisus tas mechanizmas, kur iš vienos pusės obsesyvios mintis, tos įkyrios mintis, kurių aš neturėčiau, kelia didžiulę įtampą, iš kitos pusės tą įtampą įkraunantis, kitoje rankoje aš turiu tą savo įkyrius kažkokius ritualus, kuriuos tarsi, jeigu pakartosiu, tą įtampą pamažės. Ir tada trumpuoju laikotarpiu tokia strategija veikia, kad iš tikrųjų tą įtampą pamažėja. Bet esu dirbęs ir su klientais, kurie sako, kad aš nusileidžiu žemyn, atsisėdu į mašiną ir tada vėl išauna man ta mintis, kad o gal vis dėlto ten neuždariau durų, gal vis dėlto neišjungiau dujinės viryklės, gal vis dėlto neužrakinau. Ir aš tada vėl kylu atgal į penktą aukštą ir dar kartelį tikrinu. Ir kartais kiek užtrunka net 4 kokius kartus, kol žmogus vaikšto pirmyn atgal ir išvažiuoja. Ir aš kalbu apie funkcionuojančius žmones. Tai gaunasi, kad tie ritualai, tie įkyrumai, tie, ką aš kartoju, jie iš principo dar labiau maitina tą aparatą. Trumpuoju laikotarpiu tarsi pamažina įtampą, o ilguoju laikotarpiu tas sąryšis labai stipriai didėja. Nežinau, tik ar aiškiai paaiškinu, bet gaunasi, kad... Man atrodo, kad puikiai. Aš galvoju, gal pakalbėkim kelios minutės liko, tai ką jam vargšam daryti. Vargšam ar ne vargšam, bet vis dėlto ką daryti, kai esi obsesiškas. Vienas iš dalykų terapijoje vis tiek yra ta terapija, kur aš einu į situacijas. Mane palaiko terapeutas, bet einu į tuos mikrobus, einu į kažkas šlikščias situacijas, einu į dalykus, kur man atmestini ir nemalonus. Arba kai yra kažkokia baimė, ar nebandai netikrinti, reikėtų. Jauti, kad jau galbūt neišjungio elektros arba krano. Ir sakai, na ir viskas, ir išeinu. Tegu dega tą elektrą, grįšiu, ką darysiu. Arba sudėtinga tokiam žiniam. Šiaip labai gerai, man atrodo, padeda namų tvarkos mažintai tokiem žmonėm, kaip šuniukas. Man nusipirkai šuniuką ir nori, nenori, tai jau teks pratintis. Dar lakstys baisiau, paskui tą šuniuką ir... iš viso viskas į tvarkymasi pavirs. Manai, ar ne, bet šiaip dažniausiai žmonės vis tiek prisiriša, kadangi, kaip turi sakyti, ir dar labai prieraišus, prisiriša prie to šuniuko ir žiūrėk, jau jie sau leidžia mažiau tvarkos turėti. Jau ir priema, kad daugiau mikrobų taip, namuose. Taip, supratau. Aha, aš tai dar pasakyčiau dvi strategijas labai, mano požiūriu, svarbes. Viena strategija jiem patiem, kad tai yra vienintelis asmenybės tipas, kuris turi tiesiog mokytis atsipalaidavimo, nes jiem tas, visiems kitiem asmenybės tipam išeina, jiem tik tai duok pailsėti ir jie jau tinginiauja. O šitam jie turi ar tai kažkokią jogą, ar meditaciją, ar žvejybą, ar kai kurie tik nuo sporto sunkaus atsipalaido, bet jie turi tai daryti kokius 3 kart per savaitę, nes na jų viduje kaip instaliuota kažkokia tai įtampos mašina ir jinai vis tiek įsitems, vat kaip sakai, pabus ramiai ir žiūrėk, jau vėl eina kokiu nors tenais dulkių šluostyt. Tai o kitas dalykas, ką mes su jais galim daryti. Mes su jais, visgi kitas žmogus atrodo toks niūrus, rimtas, kontroliuoja, organizuoja, ypač piktas. Atsimint, kad iš tikro tai yra nu, toksai vienišas ir toks nesaugus žmogus. Ir kad jį reikia prieiti, apkabinti, kažkaip tai nuraminti, pasakyti jam gerą žodį. Ir jis nebe toks kontroliuojantis daro, nebe toks rimtas, nebe toks piktas. Dėl tų patarimų grinai jiems, tai aš dar galvojau, kad labai svarbus momentas, kadangi jie išgyvena daug įtampos ir daug nerimo, tai jiems būtų labai svarbu rytais valgyti, kad ir per prievartą sočius pusryčius. Todėl, kad paskui organizmas išdegina medžiagas ir iš principo jų nuotika labai stipriai krinta. Tai jiems labai labai svarbu būtų turėti tų resursų savo kūne ir išmokti per jėgą valgyti pusryčius, tas jiems labai padeda. Aš kitas, ką sutinku, kad ir nevalgyti trečios vakarienės, kai atrodo, kad tik tada atsipalaiduosi. Nu, kad labiau ryte negu vakare valgyti. Iš kitos pusės tikiu su tavim, kad sportą jiems labai stipriai padeda. Dėl to į sportą reikia žiūrėti kaip į vaistą ir net ne tai, kad klausti nori, nenori, bet būtinai eiti ir sportuoti.
iš kitos pusės galvoju, kad tai dažnai yra labai daug savo galvoje besisukanti žmonės, kurie vis masto problemas sprendžia. Jiems kažką sensoriško reikia daryti, ar ne fiziškai. Bet aš galvoju, kad ir galvoje jiems labai padėtų, jeigu jie spręstų kažkokį didžiulį kognityvinį sunkų klausimą. Va, pavyzdžiui, kaip šiais laikais suderinti iš tikrųjų šiuolaikinį mokslą ir religiją, kaip tokius dalykus suderinti, kad kartais jie galėtų uždėti savo galvoj sudėtingus kognityvinius klausimus ir jau kai pastebi, kad mintis nori sukti, suktųsi labiau apie juos. O, įdomiai čia pasiūly. Aš tai sakyčiau, kad jiems reikėtų į gamtą žmonėms, kažkur tai vat meno, kokio gero koncerto, nes ta filmą galų gale, net ir siaubo filmą, kad kažkaip pramuštų tas užsistovėjusias emocijas. Bet matau, kad mūsų laikas jau baigėsi, tai kažkaip tai norisi palinkėti tiems, šiaip iš tikrųjų obsesiški žmonės tokie kuklus, darbštus, tie gydytojai, buhalteriai, triūsia, kai kiti dejuoja. Tai man kažkaip noris jiems palinkėti, kuo daugiau pasirūpinti savimi, kad arba kiti jais tegu pasirūpina, kad jie aprimtų, sustotų, ne, nes pačiam pasirūpinti savimi iš tikrųjų labai sunku. Taigi, tai atsisveikiname su jumis iki kito penktadienio. Šį ir kitus radio įrašus rasite svetainėje žiniuradijas.lt. Viso gero. Apie tave.